Investicinis gyvybės draudimas yra skemas? Ne, tai neskemas. Tai realiai žinių trūkumas. 8 svarbiausi punktai apie investicinį gyvybės draudimą, kad suprastumėt, koks naudingas ir reikalingas jis yra kiekvienam. Dažniausiai žmonės įsivaizduoja, kad investicinis gyvybės draudimas kažkas neaiškaus, labai sudėtingo, bet tai yra vienas išmintingiausių būdų kaupti savo ateičiai, savo vaikų ir turėti finansinę pagalbą nelaimiai ištikus. Vienas lengviausių būdų būti investavime, vienas lengviausių būdų didinti savo kapitalą ir tam neskirti laiko. Tam net žinių labai daug nereikia turėti, kad galėtumėt juo naudotis. Investicinis gyvybės draudimas dėl informacijos stokos atrodo kaip neefektyvus kaupimas ateičiai, neefektyvus kapitalo didinimas, bet taip yra tik tai dėl to, kad trūksta informacijos arba vedlio, finansų konsultanto, kuris galėtų per šitą kelionę su jumis keliauti. Ir kai trūksta informacijos, trūksta žinių, nesuprantam, bijom, todėl geriau renkamės kaupti, dėti pinigus į banko sąskaitą, visiškai paprastą banko sąskaitą, kurioje pinigai nesidaugina, kurioje niekas nevyksta, o kaip tik juos intensyviai valgo infliacija. Ar tikrai investicinis gyvybės draudimas yra skemas, ar vienas nerealiausių, vienas išmintingiausių ir daugybę šimtų metų naudojamas visame pasaulyje kapitalo didinimo, finansinės apsaugos nelaimės atveju turėjimas jūsų šeimai. Investicinis gyvybės draudimas arba trumpinys IGD yra vienas patikimiausių būdų kaupti lėšas savo vaikų ateičiai, jų mokslam, gyvenimo startui, savo pensijai, pradiniai įnašą būstui, bet kam ilgalaikiškai. Tai netgi vienas ir populiariausių būdų didinti savo kapitalą ateičiai ir turėti finansinę pagalbą nelaimei ištikus. Turėti paramą ar traumai, ar kritiniai ligai, ar nedaug tu dieve šeimai netekus artimojo. Taigi pirma, tai yra dviguba nauda - apsauga ir kaupimas vienu metu. Jeigu ištiktų bėda, artimieji netektų šeimos nario, tai gyvybės draudimas išmokėtų finansinę pagalbą nelaimiai artimiesiems. Ir aišku, jeigu viskas gerai ir gyvybės draudimo neprireikia, tai yra kartu ir kaupimas lėšų didinimas ateičiai, ar tai būtų jūsų vaikų, ar jūsų pačių, ar pensijai, ar mokslam. Todėl tokiu būdu ir draustis, ir kaupti vienu metu yra labai protinga. Antra, tai yra oficialus ir griežtai prižiūrimas finansinis įrankis. Investicinį gyvybės draudimą saugo draudimo įstatymas ir prižiūri Lietuvos bankas. Todėl tai yra vienas patikimiausių būdų įdarbinti pinigus. Trečia, investicinis gyvybės draudimas prisideda prie socialinės politikos. Gyventojai gali kaupti savo pensijai, gali rūpinti savo finansinę ateitimi būtent tokiu būdu. Ir galiausiai tai yra vienas lengviausių būdų save priversti ruoštis ateičiai, save priversti turėti sukauptų pinigų. Tai yra vienas lengviausių būdų pasiruošti kapitalą ne tik savo vaikų ateičiai, bet ir savo pačių. Todėl tokiu būdu kaupdami žmonės gali būti ramus, nes visiškai valdo šį įrankį patys, gali viską susiplanuoti, kur link keliauja, kur nukeliaus ir turėti sukauptų pinigų, nes kitu atveju savo ateičiai esat nepasiruošę finansiškai. Ketvirta, prisideda valstybė mokesčių lengvatomis. Būtent investiciniam gyvybės draudimui yra taikomos GPM mokesčių lengvatos, kas dar labiau prisideda prie didesnio kapitalo. Penkta, profesionalų aktyviai valdomas investavimo įrankis ir tokiu būdu pačiam žmogui nereikia nuolatos stebėti šio pinigų įdarbinimo įrankio, nereikia analizuoti rinkos, staigiai reaguoti į kilimus ar į kritimus, nes visa tai valdo profesionalūs fondų valdytojai ir jūsų investicijas prižiūri aktyviai. Todėl šiuo įrankiu gali naudotis
kiekvienas, kuris nori sukaupti savo vaikų ir savo ateičiai, kuris nori įdarbinti pinigus ir dalyvauti investavime. 6. Tai yra finansinė apsauga bėdai ištikus. Pavyzdžiui, vaikų traumų draudimas. Kasdien susiduriu su tuo, kaip vaikučiam atsitinka vienokios ar kitokios traumos, ar didesnės ar mažesnės, bet ta finansinė pagalba be galo yra reikšminga. Kaip pavyzdys, kas dažnai nutinka, koks nors kaulo lūžis, ar tai rankytė, ar tai kojytė. Ir jeigu traumų draudimas yra profesionaliai sukomplektuotas, tai finansinė pagalba traumai įvykus gali būti kelių šimtų ar net kelių tūkstančių, jeigu kritinė liga, tai yra tikrai solidi pagalba ligai gydyti ar kokiems kitiems draudiminiams įvykiams įvykus, jūs galite susikomplektuoti tą finansinę pagalbą, ar tai būsto paskolos grąžinimui, ar tai artimojo netekimui, ar tai bet kokiai kitai bėdai išspręsti. Tai yra vienas svarbiausių įrankių turėti finansinę pagalbą nelaimiai. Svarbu žinoti, kaip viską susikomplektuoti, kad išties jaustumėtės saugus. 7. Nuolatos auganti draudimo rinka. Šis įrankis tampa vis labiau ir labiau populiarus, nes žmonės iš tiesų tampa labiau finansiškai raštingi. Ir kas yra svarbiausia, klausykit profesionalų. Jeigu iš tiesų norit turėti naudą su šiuo įrankiu, jeigu iš tiesų norit sukaupti kapitalą, norit turėti finansinę pagalbą bėdai ištikus, klausykit profesionalų, išsirinkit tą vedlį, su kuriuo galėtumėt būti aiškume, saugume, su kuriuo galėtumėt per šitą kelionę keliauti iki savo numatytų tikslų ir visada, jeigu kas pasitarti, tai yra nuolatos, vis labiau ir dažniau jūsų visų besirenkamas įrankis. Svarbiausia, išsirinkus, jo nesugriauti. Neklausyti nei vieno patarėjo aplinkui, kurie su tuo nesusieja. Neklausyti nei vieno, kuris jūsų ateities nesaugo jokių būdų. Didžiausia klaida žmonių yra klausyti aplinkos nuomonių, kaip kažkas negerai, kaip jisai čia daro blogai, kaip investicinis gyvybės draudimas kažkoks, grįžtam prie to skemas. Tai jeigu jūs visų aplinkui klausysit, prisiekiu, taip ir bus. Jūs sugriausit vieną geriausių įrankių savo ateities tikslams, savo finansiniai pagalbai turėti, savo vaikų ir pensijai susikaupti. Jūs tiesiog sugriausit vieną iš populiariausių įrankių, kuriuo vis dažniau ir dažniau patys naudojatės, bet jeigu kažkur kažkas iš šono ateina ir patarinėja, susipainiojat, pasiklystat, kad taip neatsitiktų, visada kliaukitės savo sutartimi, savo bendrovę ir tą vedlį išsirinkit tą Max profesionalą, kuris tiesiai šviesiai susakys viską kaip yra ir už rankos jūs visą šitą kelionę ves. Būkit protingi, tai yra vienas išmintingiausių įrankių. Naudokit jį išmintingai. Ir 8, mano mylimiausias, tai yra, kaip ir prieš tai jau minėjau, vienas geriausių būdų save priversti kaupti, vienas geriausių būdų save įdisciplinuoti ir turėti ateities kapitalą. Dažnai girdžiu konsultacijų metu, Roberta, aš noriu taupyti, man banko sąskaitoje nesigauna, aš įdedu išimu, galiausiai atsibosta tai daryti, viską metu ir vėl nieko neturiu. Tai būtent investicinis gyvybės draudimas ir yra tas įrankis, kuris jūs įdisciplinuoja, kuris jūs priverčia savo to kapitalo galiausiai pasiekti. Tai yra sutartis, tai yra įsipareigojimas, tai yra disciplina ir vedlys. Tai jeigu realiai norit turėti pinigų, norit susikaupti, tai yra vienas geriausių būdų būtent tą ir padaryti. Įsivaizduokim, kad plaukų reklamoje esu. Vasara sugrįžo, bet vėjas niekur išėjęs nebuvo. Gerai, susikaupėm. They want be famous. Let's go, guys. Go, fellas. Real quick. Let's see about Spidey. Va taip ir dirbu kiekvieną dieną. Kaip sakant, su Spidermanais. Matot, kaip mokau?